Audrius Bačiulis, labas. Algis Ramanauskas, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiate. Tai va, baisu tyla prieš kažkokią audrą, tau netrodo? Ja, žinok, aš manau, visi pastebėjo, kad praktiškai antrą savaitę jokių esminių veiksmų nėra. Jau netgi į žinių juostą pas savo telegramę nelabai turiu ką mesti, kadangi iš fronto praktiškai jokių vaizdų nebėra. Ir aš nemanau, kad yra vien tik tai todėl, kad būtų obsekas įvestas griežtas. Nes, aišku, ukrainiečiai ten vis kartuoja, žinai, saviškiam, kad jūs ten per daug nuo... Nedėkit tų įrašų, kadangi rusų žvalgyba stebi žiūri, bet tačiau tu kiekvieno ūkininko, kuris nufilmuoja savo nukaltą tanką, žinai, tu jam neišaiškins. Yeah. Bet tiesiog visur sustoja veiksmai, nes abi pusės yra išsisėmusios. Sprašau, kaip tu pasakai, kokį tu žodį pavartoji? Nukalta ką? Tu nežinai, kad nuo šiandien Lietuvos žurnalistikos yra įvesta tvarka, kad tankus vadinam talpyklomis? Au, sorry. Kaip tu negėda? Taip, aš tikrųjų, aš labai atsiprašau už... Ne, žinot, šiekit, Algis, man, jeigu Algis man nebūtų parodęs screenshoto, kuris tai padarė, aš tikrai nebūčiau patikėjęs, kad 15 minučių po portale sudarė sąrašą maždaug sunaikintos rusiškos technikos ir tankus pavadino talpyklom. Aš nepatikėjau, sakai, aš svarbiausiai ieškojau tankų ir praėjau talpyklos, okei, talpyklos, žiūrėjau, o kur tankai? Ir man tada atgal į viršų dašunti, kad čia ir buvo tie tankai. Dar ten yra klaidų, mes rodom kaip tik tą screenshotą. Philadelphia nusprendė, kad aircraft, orlaivis, yra tik tai fixed wing. Sraigtasparnius eina atskirai. Tada laivai arba kateriai, aš mačiau, buvo daugybėje pranešimų. Laivai ir valtis parašė. Ir dar benzovežiai pas mus bakai yra pasirodo. 60 bakų nukovė. Ne, tai čia kaip man parašė vienas į privatą, kad maždaug kodėl aš, kai rašau telegramę, irgi taip prašau sunaikinti benzovežiai, jeigu jūs dizelinį kūrą vežat, jie turi būti dizelvežiai. Nusistovėjo, tokia sauka. Ne, čia net tame esmė, žinai, gal čia biški iš šoną, bet tiesiog pas mūsų žaugo karta išauklėta lietuviškai nepriklausomai mokykloje, kuri ir žinių neturi, ir ant tiek rambaus proto, kad net nebabando kažkur tai įsigyti. Nors šiais laikais tu pabarškink pirštais į Google, tu gausi viską. Nu, ne iš karto, bet 10-15 minučių, bet ne. Praktiškai viską, jo, ne ten nelina. Ir pas mus dėl baimės akronimų kalba jobai labai bijo trumpinimų, pas mus nėra tokių dalykų, kaip pas rusus, pavyzdžiui, GSM, gariučias mazačiniai materialai, kur būtų, iškia, trys raidės ir būtų aišku, kas, ką ten tie benzonvežiai veža, benzinvežiai. Gerai, nenukrypkime. Nenukryptam. Jo. Tai, aš dar praeitą kartą sakiau, čia jau bus praktiškai prieš 2 savaitės, kad ukrainiečiam reikia savaitę išsilaikyti ir ten ko gero viskas bus gerai. Dabar jie iš esmės antrą savaitę stovi tose pačiose pozicijose. Realiai blogai yra tik tai Mariupolėje. Mariupolis ko gero kris su laiku. Dėja, bet iš tikrųjų, kadangi tenai Ukrainos pajėgos nuo tos vietos yra nustumtos maždaug 100 km. Nuo Mariupolio, aš turiu galvoje. Ir šiaurės rytus, ir visur. Nu, ta prasme, tai artimiausios pajėgos didesnės ukrainiečius stovi maždaug prie 100 km. Tai realiai tikėtis, kad jo ten būtų galima padaryti smūgį ir kažkaip tai jį atvaduot, kai iš abiejų pusių yra pakankamai didelės Rusijos pajėgos, na, tiesiog nerealu. Tai labai, kad ten stepės. Taip, ir čia viena priežasčių, turbūt pagrindinė priežastis, kodėl rusai taip užtikrintai jaučiasi pietuose, tai yra viso šitoje Azovo jūros pakrantėje, kad ten yra plynė, stepė. O, kad įsivaizdu, tai da, Suvalkijos lygumas turbūt visi yra, esam matę. Tai dabar įsivaizdu, kad Suvalkijos lyguma, kurioje praktiškai nėra nei medelio, nei didesnio krūmo, driekiasi per 100 km. Ten nei pasislėpsi, nei apsikasi, tave iš oro pamatysi iš karto. Plus ten rusai turi permetę labai daug sraigtasparnių, kuriuos tiesa sėkmingai daužo vis tam, oi, Chersono oro uostas iš raidės, kuris jau memų tap, nes tenai rusai 6 kartus privarė savo sraigtasparnių, jo 6 kartus uždengė artileriją. Visai stebėsi, kodėl, sakymas paprastas, ten yra tas vadinamasis patskoko, tai yra pašokimo arba operacinis oro uostas, iš kurio dirba sraigtasparniai, kurie dengia rūdinančias rusų kolonas. Tiek tas, kurios juda pro nuo Chersono prie Mykolaivą link Zaporožės, ten tiesa sustabdytos prie Vosnesensko prieš 1,5 savaitės ir stovi, ir tos, ypatingai tos, kurios juda link Mariupolio. Sustabdytos, tu sakėjai, ne? Ne, tai kolonos.
Va čia, algi mes pabaigsime. Tai aš aiškinu paprastą dalyką. Toj plynoje vietoje, kodėl ukrainiečiai iš ten praktiškai iškart pasitraukė ir nebuvo jokių rimtų mūšių. Dėl viso to išėjimo iš Krymo ir paskui ir link Mariupolio. Ten nėra už ko užsikabinti. O tiesiog nėra už kur užsikabinti. Jeigu tu ten skleisi savo pajėgas, paprasčiausiai aviaciją ištaškysi. Nes niekur nepasislėpsi. Tiesiog lygus laukas. O jau ten, kur atsiranda miškai, daubos, miesteliai ir jo labiau miestai, ten taip ukrainiečiai įsitvirtina ir čia ta priežastis, dėl kodėl Zelenskis iki šiol reikalauja supranti arba lėktuvų, arba neskraidimo zonos, arba bent jau prieš lėktuvinių raketų, nes jam, tiesingiau Ukrainos pajėgom, reikia kažkaip tai perkelti savo pajėgas iš vakarų Ukrainos, arba į pietus, arba į centrą, arba reikės evakuoti iš Donbaso grupuotę, galbūt. Jam irgi reikia dengti šitą dalyką nuo aviacijos rusų, kadangi kuri kol kas ore neviešpatavo, bet ne vis tiek turi viršenybę. Bet juos skina ten daug dieve, patruputį. Taip, juos skina, nors aišku, jų dar yra daug, bet kitas dalykas, kas yra gerai. O dabar perėsim prie gerosios dalies. Mhm. Ne, dar baigime apie blogąją. Vis tik tai nepaisant to, kad rusai tikrai labai sunkiai juda visur, bet Donbaso fronte ypatingai nuo šiaurės rytų pusės, tai yra ten, kur Luhansko sritis ir nuo Rusijos pusės, ten kur, tame tarpe tarp Charkovo ir Luhansko. Jie labai pamažu, bet jie vis tik tai pragraužinėja ukrainiečių gynybą. Dabar jau vyksta žiaurus mūšiai šitam Irpenyje, toksai pakankamai didelis miestelis, bet tai yra jį vadina vartai į Donbasą. Iš esmės, jeigu krenta ir penis, tai yra perkertami pagrindiniai keliai, kuriais ukrainiečiai gali manevruoti tarp savo Donbaso grupės ir centrinės Ukrainos. Ir ten dar yra toksai, ten dar, Jėzaus, Šnodaras atrodo tenai, nesmė, dabar tiesiog už atminties užkrito, kas norės pasimti žemėlapį, aš manau, visi, kurie domisi tuo žemėlapiu seka. Bet vat, būtent tenai, sakau, ten pamažu, bet graužia šitą dalyką. Tai yra, aišku, rusų svajonė, kad mes tam paimsim iš karto į žnyplės ir padarysim grandiozinį katilą, kol kas nepavyko. Ir aš manau, nepavyks iki galo, kadangi blogiausio atveju tenai bus tiesiog atitraukta kariuomenė. Bet ten kol kas jiems sekasi. Tai nepasakys, kad jau ten būtų labai, bet jie eina pirmin. Ne taip greitai, kaip jie norėtų, bet... Šiais žemėlapį atrodo, jiems labiausiai sekasi pietus Azovo jūrą. Nu, tai būtent taip yra. Tai, ten yra tos iš dviejų pusių reina. Tai yra viena žnyplė turėjo ateiti, atėjo iš Krymo, supranti, pro Mariupolį. Link Zaporožės? Ne, Zaporožė ne. Čia, kuri eina... kurie apsupinėja šitą Ukrainos Donbaso grupuotę iš... Iš šiaurės rytų, žaiškai, einantį. Jo. Mhm. O kita ateina iš šiaurės rytų. Mhm. Vat, ir jie turi planus ją apsupti, aš manau, kad diena bus atitraukta, kadangi... va tenai tarp kitko, kadangi ukrainiečiai įsitvirtinę miestuose, arba plus ten yra daug želdinių pakankamai. Tenai rusai negali remti aktyviai iš oro. Mhm. Aš žiūrėjau jų pačių prifilmuotą, kaip ten įsraiktas pradinė dirba Rusijos. Tai jie atskrenda dideliu greičiu, kabindami namų stogus praktiškai, tarp virš savo teritorijos atskrenda. Paskui užlaužia sraigto nosį, ir daro, paleidžia grado, salvę. Grado daro. Jo, tai žinai, iš tikrųjų paprašiau būtų gradą pastatyti. Mhm. Nes įsivaizduot, kas sraigtas pradinė taip šaudydamas gali kažkur pataikyti, tai yra... Niekinis. Nulinis. Mhm. Bet, žinai, jiem irgi reikia atsiskatyti už tai, kad lakūnai dirba, o užsirauti ant priešlėktuvinės ugnies, ypatingai raketų, jie tikrai nenori. O kai mūšės mieste, arba bent jau, ten tokia keista vietovė, jie patys tai vadina miestais, tačiau mūsų supratimu yra tiesiog grandioziniai kaimai, žinai. Mhm. Jis tiesiog namukai, prašia privatiniai namukai. Tai yra ten vieno pusantro aukšto namai, žinai, ten kai kur ten to miestelio centras, tai stovės ten poros aukštų, ten tie tipiniai kultūros namai, žinai, paskui, bet ir jie driekiasi per 10 km. Mhm.